Preparing. Sveiki visi. Sveiki. Čia gamina jau visokius čia paušinus. Čia gaminsi visokius paušinus. Ne, jie gavime paušinus gaminsi. Bet štai aš to pasakysiu. Aš to pasakysiu vien blogą naujieną. Ateik. Savo tais batais jau ledo sušaldėjim. Savo tais batais Frost Worker 2. Jei nepatinka, tai nežiūrėk. Biški nervino tavo, aforo Frost Walker man biški truputėlį nedom. Lol. Ai, nu, rimtai žiūri geras dalykas, aš galiu rimtai ant vandens vaikščioti. Gali. Rimtais. Tu nepagalvoji? Bet žinok, aš jeigu krisiu vandenį, aš mirsiu. Nemirsiu. Mirsiu. Giliai tu, jeigu įkrisi, šiaip giliai įkrisi, taip neturėtum, nespės. Frost Walker tiesiog suaktyvinti. Rimtai, važiūrė. Rizikuoti. Ką aš sakiau? Ką aš sakiau? Kas? O ką tu man sakai, netiesi sakyti. Spės. Spės, ta prasme. O, aš galiu. Ai, iš tikrųjų tyršta. Tyršta. Gali vaikščiūti. Kai žinai, kaip Jėzus vaikšto ant to vandens. Čia panašiai. Žinai, kaip Jėzus vaikšto ant vandens. Mm. Tai tas pats galima sakyti. Truputėlį kitokią animaciją. Aš tavo gal biškį šiukšlyną, biškį perkeliu į čestą. Dėlėks toks variantas. Gerai, aš ant vandens vaikštų. Vaikštų, vaikštų, bet tavo patinka. Iš kur aš šitą pikeksą gavau? Ai, iš, žinau, iš šiandien. Jau toks keistas pikeksas, kad ką aš žinau. Aš tą tavo šiukšlyną sudėsiu vieną tokią čestą. Naują čestą. Tu savo visus įrankius užkerėjai, o ne palik čia medinį pikeksą užkerėti. Įdomu, ką gaučiau, jeigu užkerėčiau medinį pikeksą. Jau. Stie, ką gautum? Ačiūventos. Ne, ką gaučiau? Kokią enčiantą? Spėjimo, būdu atspėk. Pagal, šokį vandenį nespėsiu aktyvuoti. Tarp būdus. Va, spėk, kokią enčiantą aš gaučiau. Medinė pikeksa ant čiant. Nežinau. Ant trečio. Pastrigau. Nu, davai. Žinau, nežinau. Galime ant čiantai dabar pasakyti. Na, pats nežinau. Pasakysiu. Ant čiantai ką tu nori. Pasakysiu galimus ant čiantus tom pikeksu. Efficiency, Unbreaking, Fortune, Silk Touch. Nežinau. Keturių ant čiant. Nežinau. Spėjimo būdu. Gerai skaičiu. Nuo vieno iki keturių skaičių pasakyk tada. Nežinau. Nu kaip nežino kokio? Nieko. Nežinau. Aš telkinį šaldu. Labai geras. Ai. Žiauriai geras enčiantas kaulai mainint. Išinti. Nu iš dalies yra. Jo, atspėjai. Atspėjai. Bet aš tau hintą turbūtum be hintą. Tai nežinau. Bet geras pikeksas. Galėsi kaulą mainint. Su tokiu pikeksu krūtų. Toks krūtas pikeksas. Galėsi kaulą mainį. Patestuosiu, ar jis greitas, ar jis negreitas. Ne, nėra greitas. Normalus, pasakyčiau. Tai koks daimo pikeksas. Rimtai? Mainina kaip daimo pikeksas paprastas. Normalus, pasakyčiau, visai geru. Pareinu šaldytuvas. Sušaldys mano bandinį, ką aš darysiu. O ne, pareinu. Pareinu šaldytuvas. Pasiruošk ledų vandens šaldymui. Šaldytuvas. Užšaldo viską. Aš tu ečiu čestą, aš noriu pasižiūrėti, kad čia čestą. Aš biškį toje einu paušinus gaminę. Tu pradaryk kažką. Aš biškį pakepsiu mėsą. Raugintą mėsą. Enchanting ir golden apple uogų, nes neturiu ko ėsti. Man geriausiai. Geriausiai tu. Bet aš nežinau, ką tam. Net pagal man reikia būti nukti. Ir žinai, mums reikia čestų, kur tam būtų. Oi, sorry. Jabiai vairuogės. Kiek padarau? Dvi. Dvi? Aš to vištienos prikepsiu. Aš susigalvau, kur šaldytuvas bus. Ne,
blamba norėjau. Ne, ko to reikia? Resistant gali, bet regeneration negali. Vieno produkto tau trūktų. Galvoju, ką man tenai sėdėti. Turi kažką valgyti. Paukščiu. Ai, nu aš galiu tai patrolinti. Ką reikia, kada įdėjau matomą klinką, daugiau reikia įdėti žiūrėti stovą. Ne, tai jau. Net ir varto. Na, net ir varto. Dabar gerk, dabar jau išgerk, ką jau padarysi. Net ir varto pirmą reikia įdėti. Kitaip padarysim. Lietuvos padarysim. Ne. Endermenus galėsiu žiūrėti. Geras. Rimtis endermenus žiūrėti. Jo, būtent. Nors geras pavaštas, bet naudoju. Mėtymus eliksirs. Pridaryt galėsime endermenus biškį pažiūrėti. Duoksiu, tai šūdus, tai yra endermenus, kad ant žiūrėti. Arba bleizus. Ai, mes neturime nedervortų, kad biškį aš duosiu. Nes... Kiek, porą šimtų aš duosiu. No, kas čia per paušinai? Taip pat, ką tu padarėjai, man sakiau, kad šūdas bus, tai šūdas. Dabar žiūrėk, kai pradedi gaminti paukšiną, tai visą laiką įdėk nedarbuortą. Duo man buteliukų. Buteliukų, tai tenais yra kažkur. Ai, žinau, kur yra. Čia šitai kažkuriam. Yra trys čia, tai dideliai kažkuriam yra čia šitai. Pas manis šiukšinės koksai. Šiukšinės boksas. Aš pas manis yra legendinė kuprinė. Nematau, nėra. Nematai? Aš tai matau. Vieną. Ne, tik vieną. Taip pas manęs pilna. Aš matau. Ai, tam viršutiniam česte. Viršutiniam česte yra. Neradau jums. Aš truputėlį tave patrolinsim, gal biškį truputėlį nedaug. Nedervart. Ai, ir po to magma krymą ir tada viskas. Magma krymą, paskui žinai, ką reikės padaryti. Redstone. Nedervortą, magma krymą, redstone. Jo. Atsiminsiu. Šiandien spensiu visokio šūdo brinės. Čia pagal sėkmę, kaip jau kas jau iškris. Nedarvartą, magma krymą ir ką? Nežiūrėtų tiksliai. Nedarvartą, magma krymą ir redstone. Atsiminsiu. Redstone nebūtina gardžiai. Palik, arba tą glaustoną, bet glaustoną tu neapsimoka. Paresistai. Tau glaustoną tiesiog neapsimoka dėti ant paresistant. Tiesiog neapsimoka, galiu pasakyti. Ne, nes nieko nėra, jokio kartu. Nieko nepadaro. Nieko nepastipinu. Ant strengo labai apsimokėjo šiai. Ant kokio strengo. Ateik į mano badėlę. Verdu paušiną. O tu 8 minučių? Jo. Nu, eik dabar tenais į tą dalyką. Oi, išgerti? Ne, negeri. Bada, nu, eik į tą būdelę. Į tą būdelę nueik. Į tą būdelę. Ai, tu šūdus ponė. Ne. Dabar, ne čia. Čia. Ai! Ir dabar kažkiek da daug. Dabar kokie 20 minučių kuldauną padaru. Ne, čia žinai, ko yra. Visokio maisto visokio. Čia maisto generatoris yra. Oi, sorry. Au, tolgas keturi gyvai paušam. O kiek aš tu sukardu savo padaryčiau? Tavo pilnos gyvybės? Aha. 2,5. Dar arba sulaužiau. Kepurę sulaužiau. Kiek? Net nepasitaisė kepurės. Ne, nu. Ką tu darytum prieš šiandien rakonas tokiais armarais? Nu, man tu vis tiek nesulaužiu savo armarą, taip man. Da būtinai reikia mane nužudyti. Už armorus. Man dabar daugiau čia blėdą čia padirbti. Armorams. Bet nieko spaisys. Man irgi reikia. Pū. Batukai yra kai kurio vienam čestė. Geri batukai, su ambreikiu. Ai, čia mano tiesiog. Bėdė tokie geri batukai. Metaliniai, žinai. Žinau, čia. Ne, čia man. A mano bat... Ne, neturiu to enčiantų. Labai gerai, jeigu neturiu to enčiantų. Aš žinau, kad... Na, iki švies. Vyni.
Pat negali šiais. Žinai, lėjai pati sėdžia. Nereikėjo tada šuoms reikėjo. Aš žinok pasidedu čia skleidu, arba čia, bet nebandai imti. Į šalkerą bosą geriau įdėra, nes aš nežiūrėjau. Bosą? Šalker boksą. Man pasigirdo bosą. Boksą, įdėk į šalker boksą, kad aš nepaėsiu. Čia šarmu. Šalker boksą, nes šalker boksas. Tikrai. Šitaip tikrai. Žinai, ką aš prikepiau? Nors to kai ką parodysiu. Aš čia ką tik pagaminau tokius blokus. Ką tik. Pšytė. Aš šimtis galiu tų pasidaryti. Android. Pšytė. Pšytė, ne šitie, pšytė. Išeik dabar iš ten. Nu ko dirbi? Gerai, aš einu lėjai išėsti. Dabar atstatyti, išgriauk.